Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, Šignas Grinevičius eteryje ir gyvenime nauja diena. Opozicija šiandien sušaukė Seimo posėdį, valdančioji dauguma į tą posėdį nesusirinko, tačiau planuota sulaukti premjero Sauliaus Skvernelio ir finansų ministro Viliaus Šapokos. Opozicija jiems paruošė keletą klausimų, tačiau tiek Skvernelis, tiek Šapoka atsisakė pasirodyti Seimo posėdžių salėje, argumentuodami tai tuo, kad kaip tik tuo metu vyks COVID-19 sukeltos situacijos valdymo komiteto posėdis. Opozicija pateikė klausimus ir raštu, tačiau jos paprašyta įskirti tik vieną ypač svarbų klausimą. Net Aleksandras Lukašenka, mūsų prezidentui Gitanui Nausėdai, leido šiandien užduoti visus tris klausimus. Bet kita vertus, netrukus prasidėjo vyriausybės valanda su tais pačiais Šapoka ir Skverneliu, kurie kaip ir atsakė į bent dalį Seimo narių klausimų. Apie šiandienos situaciją Seime kalbamės su opozicijos lyderiu Gabrieliumi Landsbergiu. Pone Landsbergi, gerą dieną. Labą dieną. Kaip jūs apibendrintumėte ir įvertintumėte šios dienos įvykius Seime? Na, man susidaro įspūdis jau kurį laiką, kad vyriausybė norėtų, kad na, Seimas tiesiog iš vis nedirbtų savo darbo. Ir Seimo darbas yra taip pat ir užduoti klausimus, gauti informaciją, mėginti suprasti ją objektyviai, tai reiškia gauti ją daugiau negu iš vieno šaltinio, palyginti ir tada galėti priimti sprendimus. Šiandien turėjom galimybę išklausyti medikų, išklausim verslo atstovų, na, būtų buvę gerai išklausyti ir išsamei vyriausybės atstovų. Deja, jie pasirinko sudalyvauti tik tai dalyje posėdžio. Bet tai čia tik tai niuansas. Aš džiaugiuosi apskritai, kad posėdis vyksta. Po pietinėje dalyje priimsime pateikimui, galėsime balsuoti dėl įstatymų projektų, kurios pateikė opozicinės frakcijos. Manau, kad juos pavyks bent jau pateikti. Kodėl nusprendėte neapsiriboti vyriausybės valandą ir papildomus klausimus formulavote Šapokai ir Skverneliui? Bet kad kai kurie klausimai turėtų būti atsakomi išsamei, suteikiant galimybę vyriausybės atstovams įsigilinti ir pagalvoti apie tai. Tokia praktika buvo visą laiką iki šiol Seime ir, kiek aš žinau, visi Lietuvoje buvę premjerai tokius klausimus atsakinėdavo. Gavę prieš tai raštu, vėliau iš Seimo tribūnų. Pirmą kartą mes turime tokią situaciją, kuomet premjeras nusprendė ne atsakinėti tuo, iš tikrųjų, kurdamas nelabai gerą antidemokratišką precedentą, kuomet ir kitų valstybės institucijų vadovai, matyt, galės atrasti būdų ir pasiteisinimų, kodėl jie į klausimus neatsakinės. Tai vėlgi man, sakau, primena tą vadinamą vengrišką kelią, kuomet vyriausybė perima visus įgaliojimus pas save, tuo būdu parlamentą palikdama nedarbinga ir mažindama demokratijos kiekį valstybėje. Jūsų vertinimu, kokia motyvacija yra šiuo atveju premjero ir ministro atsakyti į tuos klausimus atskira tvarka? Na, aš norėčiau tikėti, kad tai nėra baimė. Klausimai, aš suprantu, nėra lengvi ar paprasti tiek, jeigu mes kalbame ar apie nesurenkamą valstybės biudžetą ir kaip reikės toliau tvarkyti su tuo klausimu, dėl to, kad na, tai tikrai yra visiems aktualu, tai nėra opozicijos dalykas, tai yra visų Lietuvos žmonių klausimas, kaip mes gyvensime tuomet, kai paaiškės, kad Seimo biudžetas, valstybės biudžetas yra kur kas mažesnis negu buvo planuota. Bet atsakant į tą klausimą, tai premjeras bijo, kad jisai tada iš karto tas atsakingas už galbūt ne visai sėkmingą veiklą, dėl to jisai gal ir vengia dalyvauti tose klausimo atsakymus. Toks turbūt susidaro įspūdis, o kokie yra tikrieji motyvai, geriausia tegul paaiškina pats premjeras. Tie klausimai, kai kurie atviri ir dar neatsakyti, ar jūs imsitės kokių nors papildomų veiksmų, siekdami gilintis į tos klausimus, kaip nors paskatinti, nežinau, valdančiąją daugumą juos atsakyti? Na, reikia žiūrėti, aišku, kaip vyks toliau Seimo posėdžiai. Mūsų kreipimas jis jau kelintą savaitę yra toks pat, kad prašom atnaujinti normalų Seimo darbą. Normalus Seimo darbas leisvo tos klausimus tiesiog darbinė tvarka užduoti tuomet, kai yra tam galimybė. Jeigu valdantieji nuspręstų vis dėlto laikyti Seimo uždarytą ir nedirbti savo darbo, tuomet opozicijos pareiga būtų vėlgi su parašais ir opozicinė darbotvarkė rinkti Seimą. Jeigu tai pasitiktų, tuomet ir klausimai kartotųsi būtent tokia pačia forma, kokia buvo šiandien. Tai numato statutas, tokia ir statutinė teisė, na ir to pačio opozicijos pareiga. Kalbant tiek apie Seimo darbotvarkę, tiek apie kovą su ekonominėmis pasiekmėmis pandemijos, jūsų frakcija buvo prabilusi berods praėjusią savaitę apie planą alternatyvų vyriausybei, planą kaip gaivinti ekonomiką šiame kontekste. Šiandien darbotvarkėje jau yra opozicijos klausimų susijusių su ta tema, jeigu reikėtų apibendrinti, kokioje stadijoje yra tas planas kaip toks.
Ekonominis planas išsamus, jisai bus pristatomas rytoj. Šiuo metu vis dar vyksta diskusijos su verslo atstovais. Aš manau, kad bet diskutuojant su ir asocijuotų struktūrų atstovais ir konkretaus verslo atstovais, akivaizdus yra vienas dalykas, kad pirmiausia, labiausiai buvo pasigesta bendradarbiavimo ir bendravimo su verslu. Tai reiškia, vyriausybė iš tokio aukšto sosto priimdamo sprendimus, kurie ne visada pasiteisindavo, ne visada veikdavo. Beje, šiandien pirmą kartą per vyriausybės valandą premjeras pripažino, kad beveik mėnesį jau galiojančios priemonės ne visos pasiteisino dėl to, kad buvo per daug saugiklių, per daug griežtų reikalavimų verslui prieiti prie tų priemonių ir dėl to iš esmės tik labai nedidelė dalis verslo galėjomis pasinaudoti. Mes tą sakome nuo pradžių, verslas tą sakė nuo pradžių. Akivaizdu, kad jeigu būtų įsiklausyta diskusijos metu, tuo metu klaidų būtų galima buvo išvengti. Mūsų planas pirmiausiai yra derintas su verslu. Tai yra iš diskusijos, gimusios idėjos, kurios yra siūlomos vyriausybei įgyvendinti. Jie šiandien turi raktą, kad tie sprendimai būtų įgyvendinti. Rytoj jisai bus paskelbtas viešai. Aš tikiuosi, kad mažų mažiausiai bent jau diskusija su vyriausybe tai paskatins, o galbūt vyriausybė ir atras savyje stiprybės matyti, tas idėjas įgyvendinti. Jos pirmiausia kalba apie greitį, kurio šiandien reikia Lietuvos verslui, tai reikia labai greitų sprendimų. Jau reikėjo tiesiog prieš mėnesį. Žiūrint į tai, kaip dabar valdančioji dauguma reaguoja į opozicijos rengiamus posėdžius, ar jūs tikitės, kad realiai tas planas gali būti kažkas daugiau ir plačiau išgirstas, negu kad tiesiog registruotas opozicinėje darbotvarkėje Seimo posėdžių metu maksimaliai, tarkim? Man apmaudu yra, kad valdantieji renkasi, nesakau, kad visi, iš tikrųjų, bet tam tikra grupė žmonių renkasi kovą labiau negu diskusiją. Ir, matyt, čia yra tiesiog apskritai požiūris skirtumas į demokratinį procesą. Jūsų minėtas Aleksandras, mūsų kaimynas, diskusijų savo, taip vadinamam, parlamente iš vis neturi. Kaip pasakė, taip ir vyksta. Matyt, kai kurie galbūt ir nostalgiškai žvalgos į tą pusę, manydami, kad vat, štai ten yra gimsta geriausias sprendimai. Deja, mes matom priešingai. Diskusijoje pavyksta išvengti klaidų iš pavyksta pasidalinti idėjomis ir rasti geriausius sprendimus. Gaila, kad ne visi taip pat varo. Sakote, ne visi valdantieji elgiasi taip pat. Kaip jūs išskirtumėte tas stovyklas? Ta, kuri linkusi galbūt į didesnį dialogą ir ta, kuri, kaip sakote, žvalgosi gal nostalgiškai į kitas šalis ir jų modelius? Na, aš žinau, kad jeigu aš įvardinu pavardėmis žmonės iš valdančių, su kuriais tikrai pavyksta rasti bendrą kalbą, tai jie po to susilaukia visokių sankcijų ir bausmių. Tai aš to nedarysiu dabar. Bet aš tiesiog matau, kad toj pačioj Seimo valdyboje, kurioje yra didelė dalis ir valdančių atstovų, diskusijos tikrai yra konstruktyvios ir, sakyčiau, sėkmingos. Mes sutarėme ir dėl posėdžių, sutarėme ir dėl darbotvarkės, sutarėme ir dėl tos pačios vyriausybės valandos. Labai gaila, kad tie atstovai valdyboje, kurie geba išgirsti ir ieškoti kompromiso, vėliau jie, sakau, aš taip grubiau pasakysiu, bet jiems būna išlaužomos rankos ir jie turi pakeisti savo nuomonę, kalbėti kitaip, išsisukinėti iš to, kas anksčiau buvo pasakyta. Manau, kad ir jiems patiems tai yra nemalonu, bet tai mažina ir bendrą pasitikėjimą Seime, pasitikėjimą atmosferą. Kai tik susirinko Seimas, situacija buvo, turbūt, kad gal dar labiau įkaitusi, galima sakyti, vienu metu nei dabar. Tada kalbėjome apie tai, kas ten kam kelia ragelius. Kaip jūs įvertintumėte tą santykių evoliucionavimą per pandemijos laikotarpį tarp opozicijos ir valdančiosios daugumos? Aš manyčiau, kad tai yra tam tikra prasme rinkiminė strategija labiau negu kas nors kita. Manau, kad valstiečių vadovybė yra įsitikinusi, kad jiems konfliktas, ypatingai, netgi dažnai atrodo nepabrėžtinai su manim, pavyzdžiui, nepriklauso nuo to, kad nebūnu tuo metu nieko pasakęs, tiesiog eskalacija konflikto padeda mobilizuoti jų rinkėjų bazę ir tuo būdu galima tikėtis, kad tam tikri rezultatai Seimo rinkimuose bus geresni. Tai jeigu tai yra tiesiog tokia rinkiminė strategija, tai matyt, jos bus laikomasi iki pat rinkimų, deja, tai trukdo konstruktyviai dirbti sprendimus. O noro kalbėtis arba bent jau to poreikio supratimo daugėja bent jau daliai, tarkime, valdančiosios daugumos narių jūsų vertinimu? Aš manau, kad daugėja tarp tų žmonių, kurie supranta, kad problemos yra realios ir jos yra nerinkiminės. Žmonės jau šiandien neturi darbo,
žmonės šiandien netenka pajamų, verslai yra priversti užsidaryti. Ir tokioje situacijoje yra skatintina ieškoti bendrų sprendimų, kitaip tariant, ir atsakomybę dalintis drauge. Dėl to, kad kitu atveju, na, žmonės mėgins įvardinti, kas buvo kalti. Ir opozicija visą laiką buvo pasiruošusi kalbėtis. Bet man rodos, kad yra manančių, kad tos problemos galbūt išnyks ir rinkimus visi išžygiuos prisiminę tik tai geruosius darbus ir tuomet pasirinkti balsuoti būtent už valdančiuosius. Aš manau, kad tai yra naivoka. Ką jūs žvelgdami į savo perspektyvą artėjančiuose rinkimuose galvojate apie tos rinkimus? Aš manau, kad svarbiausias uždavinys dabar turbūt ne tiek mūsų partijai, bet ir visom rinkimuose dalyvaujančiam partijom yra suteikti aišku matymą, parodyti aišku matymą, kas bus po šios krizės, kaip mes iš jos išeisime, kokie mes išeisime, kaip sustiprinti tai, ką galima sustiprinti, kaip išspręsti tas bėdas, kurios atsiskleidė šioje situacijoje. Ir dėl to, kad mes jau po truputėlį einame iš sveikatos krizės, dabar esame ekonominė krizė, vien diena ir jinai kažkokiu būdu turės baigtis, tai manau, kad išmintingas, nusaikus, ramus, profesionalus kalbėjimas lems ko gero žmonių pasirinkimą. Šiuo metu, taip kaip vyksta darbas Seime, žiūrint, na, turbūt pakankamai sudėtinga prieiti kažkokių bendrų opozicijos ir pozicijos sprendimų. Ar galime sakyti tokiu atveju, kad tie planai, kuriuos jūs formuluosite, iš esmės yra nukreipti į rinkimus? Ne, aš taip nepasakyčiau. Manau, kad būtent ekonominis planas, kurį mes pristatome, jisai kalba apie, didžioji dalis jo yra kalbanti apie greitasias priemonės. Rinkiminių laikotarpio jos, ko gero, nebus aktualios. Mes kalbėsime apie vidutinio laikotarpio priemonės. Apie galbūt verslų susigražinimą iš Kinijos, reiškia, gamybos linijų perkelimą į Europos Sąjungą, ir čia Lietuva galės tame irgi dalyvauti stipriai. Tai reiškia, tai bus kitos priemonės. Ir be abejonės, apie jas irgi reikės kalbėti. Tačiau tai, ką mes pristatom šiandien, yra aktualu šiandien. Ir aš tiesiog labai tikiu, kad vyriausybė gali tai įsiklausyti. Aš nesitikiu, kad viskas atitinka vyriausybės matymą. Aš suprantu, kad mūsų nuomonė, jų nuomonė nebūtinai turi sutapti, bet aš galiu įvertinti tai, ką vyriausybė galbūt siekia daryti neblogai. Tikiuosi, kad jie gali tą patį padaryti ir su mūsų planu. Ekonominis nuosmukis iki rinkimų dar tikrai nebus išblėsęs turbūt iki galo. Ar šioje vietoje jūs matytumėte kaip pliusą tai, kad Ingrida Šimonytė yra jūsų numeris vienas sąraše? Na, Ingrida Šimonytė iš tikrųjų yra, ko gero, vienas rimčiausių ekspertų valstybėje šiandien, žinančių, kur mes esam ir kur link mes einam. Tai jinai, bet ta prasme, čia jau net ne partijos klausimas, ar jinai pastiprina partiją, sakykime, ir jos pasirengimo rinkimam. Čia klausimas yra tai, kad yra žmogus, kuris šiandien yra valstybei itin reikalingas ir jos profesionalumų reikia visiems. Aš džiaugiuosi, kad jinai yra mūsų komandai. Ir formuluoja tos klausimus vyriausybė ir būtent atkreipia dėmesį tai, kas yra svarbiausia. Jau šiandien mes matome, kad biudžetas yra nesurenkamas. Vien pirmosios dvi savaitės kovo buvo fiksuotas 100 milijonų eurų trūkumas. Balandis bus dar sudėtingesnis mėnuo ir gali būti, kad tai tęsis. Pinigų trūks. Ar šiandien ekspertai pripažįsta, kad pasiskolinti kol kas valstybei nepavyko? Ką mes darysime toliau? Kol kas yra labai sunku matyti. Na ir kol kas vyriausybė neatsako, ką jie dalys. Tai aš manau, kad įsiklausyti į Ingridos Šimonytės patarimus būtų labai išmintinga. Pabaigai pažvelkime trumpai į tarptautinį kontekstą. Jūs esate plačiausiai Europos parlamente atstovaujama Lietuvos politinė jėga. Kaip Lietuvai sekasi pandemijos kontekste formuluoti savo poreikius Europos fronte? Aš suprantu, kad mes esame šiek tiek vėluojantys. Mes vėlavome ir į pirmuosius Europos Sąjungos skeltus pirkimus, bendrus vėliau mes spėjome dalyvauti tą traukinį. Aš pasigendu galbūt bendrai valstybės užsienio politikos tokio formavimo. Sakykime, Jungtinės Amerikos valstijos, ar ne, dabar Donaldas Trumpas, ieškodamas kaltų, sakykime, irgi savo nebūtinai geriausiam krizės valdymo etape, apkaltino pasaulinę sveikatos organizaciją. Pasakė, kad nebeskirs jai pinigų. Mano nuomonė, Europos Sąjunga galėtų būti ta organizacija dabar, kuri žengtų vietoj Amerikos ir skirtų tos pinigus ir tuo būdu parodytų savo lyderystę ir pasaulyje. Mes galėtume mūsų užsienio politikos formuotojai galėtų tas mintis kelti.
tai bus šiek tiek lyderystės Europoje, kurią mes galim parodyti. Kokius uždavinius šiame kontekste formuluojate tokiu atveju savo europarlamentarams? Tiesiog mano tikėjimas nuo širdus yra tas, kad valstybės dydis ar atstovaujančių žmonių skaičius nebūtinai lemia gerų idėjų kiekį. Tai reiškia, kad mūsų gali būti mažiau, mes galim turėti gerų minčių ir siūlyti darbotvarkį. Šiuo metu pasaulyje reikia lyderystės, reikia ES lyderystės, reikia Vokietijos lyderystės. Ir mes turime raginti juos tą lyderystę parodyti. Mums reikia stiprios ES dabar, kai viskas persiskirsto. Ir mano įsitikinimo ES negali likti tik biurokratinė institucija, prekybinė biurokratinė institucija, jinai turi būti ir stiprėti jos politinę galę pasaulyje, ypatingai kai kitų valstybių galę galbūt silpsta. Tai aš tą raginu mūsų kolegas daryti. Kągi, ponia Landsbergė, ačiū Jums labai už pokalbį. Netrukus tęsime laidą Nauja diena ir grįšime į pokalbį apie taip pat įvykius šiandien matytus Seime, apie opozicijos formuotą darbotvarkę, apie valdančiosius, kurie nepasirodė posėdyje. Ir šią temą jau aptarsime su Vytauto didžiojo universiteto profesoriumi Lauru Bieliniu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.